Ir kam tas mikrofonas? Kam tu mikrofonas, kad papasakotum apie šią mūsų nuostabią knygą. Tai tau čia reikės kalbėti. Kol buvau išvažiavęs į Italiją, tai močiutė gavo siuntą. Taip smagu matyti ir laikyti rankose močiutės receptus. Pervertėjau. Perverčiau, jau pažiūrėjau, Romutį. Ja. Aš galvau, kad jinai gaus, nu, atveš, jau žinau, kad atveš, bet tikėjausi, kad plauks manęs. Bet nepalauk. Ne. Ta pačia diena, ne? Tai ta pačia. Negalvoju, netidarysiu, ali paskui negaliu negainiešti pirštai. Kada atvežė? Atvežė Romai, gal kokią 10 valandą, 11. Tai iki kiek ištvėrėjai? Nu, iki pirmos gal ištvėrėjau. Tai va, močiutės receptai vadinasi. Romo ir Birutos knyga. Vyriausios Lietuvos tinklaraištininkės. Virtuvės paslaptis. Taip, taip. Tai daug paslapčių čia atskleidė šitą knygą. 100 paslapčių. 107 paslaptis, arba kitaip sakant, 107 receptai. Taip pat prie kai kurių receptų, gal prie daugumos receptų rasit kokį nors patarimą. Mano patarimas, arba močiutės, daugiausiai močiutės. Tai ką rasite mūsų knygoje? Užkandžiai, sriubos. Taip pat pagrindiniai patiekalai, desertai, konservai. Taip va. Močiutės sodybos česnakai. Derlius. Jo. Sakomo, bet reikėjo man jos nusivalyti, kad būtų švarus. Aš nematau čia logikos visiškai, nes česnakai gyvena tai žemėje. Man. Taip, auga žemėje, taip. Taip. Be žemės nebūtų, nieko nebūtų. A. Verta paminėti, kad prie kiekvieno recepto rasite QR kodą ir jį galima nuskaityti su telefonu ar planšetė. Ir tiesiog jūs nukreips į mūsų YouTube kanalą ir galėsite galbūt pasižiūrėti, kaip gamino mes. Šia Romu per visą vasarą dirbti. Taip, tai mo taip sunkiai dirbo. Daugiausiai per vieną kartą Dovilė nufotkino apie 25 patiekalus. Mama tada padėjo. Bet buvo labai sunki diena. Tokiam amžiui. 22 patiekalai. Nu, 22 ar ten kiek ten. Dvigubos kūčios, kaip sakant.